Sveiki, gyvi. Taigi šiandien vėl miške. Labai gražus vasario pabaigos miškas. Sniegas. Po truputį tirpsta temperatūra. Nulinė diena, minusinė naktį, pliusinė diena. Nedidelė. Tai laikas miško praktikai. Miško maudynėms. Galima vadinti. Taigi miškas šiandien toks ne visai sveikas ir brandus. Yra kažkiek tokių pusiau brandžių pušų. Bet bendrai tai toks neaiškus prakirstas, kai kur sodintas, na, bet tokie chemiškai Lietuvos. Kažkam priklauso. Gatvėje namai. Namai gyvūnams, augalams, grybams, žmonėms. Šiandien po pietų planuoja šiek tiek pasinirti. Ir aš visai laukiu to momento. Pačio snygimo. Šiandien esu pasiėmęs keletą žygių daiktų. Tentą. Mažą krasnelę kietą, kur bandysiu kažkur tai vesti gerą vietą. Išsivirti vandens. Bus šiandien toks trumpas ir pažygiavimas ir pastovyklavimas. Mėlynės miegančias visur. Tik aš gražu vasarą. Kai jos žaliuoja, žiemą gražu, kai jos tokios vis žalės. Kaip ir samonas puošia gražiai. Spėliuočio mišką. Pamiškėse jau gana intensyviai ar vis intensyviau gėda paukščiai. Pavasariniai tai įvairios zylės, girdėjau šiandien žaliukes. Pamiškėje bukučius, na, o pačia miške yra gana tylu. Girdisi kvėpavimas ir man širdyje tūžiai negu kad paukščiai, bet kartais koks mažas neužtukėlis kažkur aukštai laisą pušų sucipsi, tai vis tiek yra garsai miško. Nu va, viršuje nykštukai skraido, girdisi, pafilmavau tyliai. Puiku.
Taip, tai paukščiai, kurios gana sunku pamatyti iš arti, fotografuoti, bet visada galima klausytis. Čia atrodo visai draugiška vieta ten tą išsitiest. Jeigu pradės snigti, tai būtų puikia vieta praleisti valandą. Taigi, tentas paruoštas. Jeigu pradėtų lyti arba snigti, tai yra visai nebloga priedanga. Na, pasislėpti, būti, gamintis maistą ir netgi miegoti. Taip, miškas tylus, gražus. Laikas užsivirti kavos. Gražiai garvoja, kai oras šaltas. Būtų matosi kažkiek ir šiek tiek girdisi, bet jau pradėjo kristis snaigės. Kas labai nestipriai, bet labai malonu. Tik labai džiaugiuosi. Miško praktika. Beje, skaitau dabar tokią knygą. Rašai knygą. Taigi, Gario Snyderio The Practice of the Wild. Fantastinė knyga. Seniai man tokios reikėjo, daugybę metų. Tai visiškai šiuo metu mano meditacija. Vakarais ir
Ne tik. Čia kai nori, kad knyga nepasibaigtų. Tai viena iš taip knygų. Nustabės. Visi pasakojimai apie... Ai, sako pasakyti apie ką. Gamtos dvasia. Žmogaus priimti. Apie tai realiai, kas man visą gyvenimą labiausiai rūpi. Tai be galo džiaugiuosi atradęs šį autorių ir tikiuosi visas knygas, kokios tik įmanomas jo perskaityti. Šiais metais turbūt. Gary Snyder, Practice of the Wild. Yra daugiau, yra poezijos jo, yra prozos knygų, tai rekomenduoju visiems, kas arti gamtos, gauti, paskaityti. Kągi laikas eiti sutvarkyti viską ir dar šiek tiek patyrinėti mišką aplinkui, pasižiūrėti, kas vyksta. Taigi, susitvarkiau, pavyko. Puikiai. Dabar labai noriu praeiti. Tiesą pasakius, kur smalsumas veda, ar intuicija. Pasižiūrėti. O ten. Kas kilo ten? Be jokių įsipareigojimų ir planų susitiksime kažkur